Labas vakaras, BTV televizijos žiūrovai, labas vakaras, BCF LKL čempionato aistruoliai. Prieš Citadelę KMT finalo ketvirtą tikras maratonas BCF LKL čempionate. Keiveris prastos, jam buvo rungtynės Šiauliuose. Tiesa vienas dalykas, aliupas ir dėjimas Baknerio iš viršaus. Pas Keiverį pastebėjo vieną. To mačio Saulės mieste. Vėl panašus derinys, vėl panašiai pabaiga ir du aliupai iš eilės. Adas Juškevičius zonas būtent dėl tokių epizodų. Juškevičiaus vėl perdavimas šį kartą nuo grindų. Juvelyrinis Janavičius į dešinę pusę ir metimas silpna. Metimą iš vidutinio nuotolio, nes labai nelaiku prašoko. Dar vienas puikus perdavimas Bakneriui. Puikiai vaikšto kamuolys, Beručkas 3 taškai. Ir Mindaugas prasidės. Strigdavo sezono pradžioje. Beručka Girdžiūną labai lengvai praleido į dešinę pusę, iškart sutrukinėjo. Neatsitirė ten Berats Oskaras Plikis Baknerio, visiškai laisvės lieka Eigirdas Žukauskas ir didina Vuls pranašumą iki 18. Vienas į kitą, mažai atsakomybės prisimimo, dėl to ir yra beveik minus 20 deficitas. Aliupas, Wiley, tiesa šis patogiai sugauna žemės. 2-2 su Keiveriu, su kuria vis dar eina per apačią, 2-2 situacijose, visur. Klaipėdos Neptūno komanda. Kokie pasyvi Girdžiūno, šiaip pasyvi gynyba. Ugnegesys. Ugnegesys, taip. Norvegijoje gyvena. 5-4 susikūrė pranašumas. Delija gerai mato aikštelę. Perdavim. Aštrus tenais Delijos stepautas. Nespėjo laiku grįžti. Ir triuškinantis dėjimas iš viršaus po kokušio. Taip, tokia atveju. Pleikio Antuso. Prieš jį ir Dažukauskas. Ir būtent Pleikys pradėjo antrą rungtynį pusę. Nugarą į krepšį. Savo patogiai dešinę ranką pusę. Keiveris lieka prieš Gustį, vėl metą atšokęs, vėl 2 taškai. Lygiai tokiu pačiu stiliumi, kokiu žudė Kauno Žalgirį prieš... Sudėtinga, nebūdinga klaida tokiam veteranui. Galbūt mažas plaštokas. Galbūt. Keiverio metimas iš toli ir jis yra taiklus. Tai pagerino metimą, Keiverio metą iš... Tai užsirašysiu, kad nepamiršiu. Dėjimas iš viršaus. Ideali Neptūno ataka, kaip iš vadovėlio. Galėjo mesti 3 taškį Žukauskas. Ir susimaišė čia Markusas Delija ar Erikas Bakneris. Užmetė aliupą Delijai. Dabar spausti sudėtinga, Keiverio taškai aikštėje ir Juškevičius. Ir... Nebeprameta tokių metimų Keiveris, pastebėjai? Taip. Nebeprameta jau kelintas rungtynės. Gailiaus taiklus, tolimo šuvis. Oi, perdavimas nuo žemės, 2 taškai su pražanga. Dar kartą pasikartosi, baudos aikštelė yra 2 tipų perdavimai. Būtent puikiai prisidengia korpusų Keiveris. Nepavyksta užbaigti atakos, taip kaip jie dabar užbaigia Pleikis. Viena ranka, dėjimas iš pokrepčio. Labai lengvai gliaudo varžovus, spaudimas šeimininkai. Ir spaudimas rizika į Malbanis prameta. Ir... Viskas baigta. Galutinis rezultatas 79-63. Vilkų naudai apsikabina Kurtinaitis ir Mindaugas Brazys. Anksčiau kartu jie dirbo Vilniaus ryto ekipoje.